Pakalbėti apie tai, kaip mums sekėsi, padėkoti vieni kitiem už draugystę, už darbą, už pagalbą, už bendradarbiavimą ir už pasiekimus be abejonės. Seesam vardu, aš noriu padėkoti jums už tai, kad esate su mumis. Jūs mums esate labai svarbus. Ir jei kalėdų senelis bandys įkišti jūs į maišą ir padovanoti mūsų konkurentams, jokiais būdais nesutikite. Nes Seesam jūs labai myli, labai brangina mūsų bendradarbiavimą dabar ir ateityje. Šį vakarą norime palinkėti jums smagaus vakaro, geros nuotaikos, juoko. O artėjantiems metams norime palinkėti drąsių, protingų idėjų ir lengvos rankos jiems įgyvendinti. Gražaus jums vakaro ir sėkmingų artėjančių metų. Ačiū jums. What's your story? Look here, Gate. Where's your pencil, book, and slate? Teacher, my school days are through, 'cause now I know as much as you. Yes, I can sing, I can swing, I can do most anything. Dig, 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 and chee, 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 it's you who taught it to me. I can mug, cut the rug, jitter like a jitterbug, and get mellow as can be. It's you who taught it to me. As my teacher, you've been good from A to Z. As your pupil, I've been perfect, you'll agree. Since I do what you do, you know I can go on and steal a kiss too. It's all right, ain't it? Don't feel it if you see me flirt. It's you who taught it to me. Come on, teacher. Oh,
as my teacher. You've been good from A to Z. As your pupil, I've been perfect. I hope. Oh, teacher.